turte te delike, curios turite. Patsavaime turta sira, gras delicas. Ira igimti, arba igiti. Yemums buhuduoti, arba mes patis, ios, ursitar navome. Turto palvedeimas, arba turto igimas, permena, ardarba, ira geras, irteisetas delicas. Iš tiesų bažnyčia visada skatino ekonominį vystimąsi ir naujoves, taip pat intelektualinį ir žmogiškai žmonių ir visuomenių vystimąsi. Turtas yra ne tik banko sąskaita, talentas išsilavinimas, įgūdžiai, patirtis, intelektas, grožis, jėga, sveikata, taip pat yra turtas. Ne tik mūsų turimas turtas, bet ir visos mūsų moralinės, fizinės, intelektinės ir santykių savybės yra geri ir naudingi turte. Todėl privalome jos prižiūrėti ir siekti, kad jie duotų vaisių. Kitoje evangelijoje Jėzus griežtai teisia žmogų, kuriam jis patikėjo pinigų sumą ir kuris užuot ją auginęs užkasė. Tad kodėl evangelijoje Jėzus šį turtingą žmogų vadina bepročiu? Kokia šio turtingo žmogos problema? Šio turtulo problema yra ta, kad jis naudoja savo turtus savo, savo naudai. Šis turtulis nesuprato, o tikslo nenorėjo suprasti, kad jie turime turta tai ne savo, o kitiems. Jie turiu pinigų, galiu juos naudoti taip, kad jie būtų naudingi aplinkiniams, arba tik savo naudai. Jie esu geras muzikantas, galiu panaudoti savo talentą tarnauti kitiems, dovanodamas jiems gražią muziką, ir tai yra gerai. Šį talentą taip pat galiu panaudoti savo šlovę, siekdamas pripažinimo. Moteris gali pasipuošti, pasidaryti graži, kad labiau patiktų kitiems, žmonėms, su kuriais susitiks, ir tai yra gerai. Bet ji taip pat gali pasidaryti graži, kad sulauktų komplimentų, telgi ji tarsi grožisi savimi prieš veidrodį. Problema yra ne tai, kad turime turtus, mes visi jų turime. Problema yra ta, ką mes su jais darome. Ar tarnojame savo, savo malonumui, patogumui, šlovei, ar tarnojame kitiems. Iš tikrųjų, visi mūsų turte visada yra priemonės. Jie yra priemonė kažkam kitam. Taigi niekada neturėtume mylėti paties turto, bet žmonės, kuriems atiduodame savo turtą ir talentus. Priešingu atveju, neišvengiame pradėsime mylėti patį turtą. Jūs mylite savo banko sąskaitą, savo subtilų intelektą, savo romeningą kūną. Tai, kas turėtų būti tik priemonė užmegzti ryšį su kitais, būti naudinga kitiems, tampa mūsų susižavėjimo, mūsų egoizmo objektu. Galiausiai užsidarome savyje ir išprotėjame. Neskaip aiškiai rodo Jėzaus papasakotas palyginimas. Visi mūsų turtai genda, jie supus, išnyks. Kai mirsime, nepaimsime su savimi nei uncijos aukso, nei sidabro, nei grožio, nei jėgos. Tačiau yra kažkas, kas lieka po mūsų mirties, kas išlieka amžinai. Ir tai yra visi mūsų nuoširdžios meilės veiksmai. Kitaip tariant, tai viskas, ką devėme, o ne tai, ką paėmėme. Indų patarlė sako, kas neduota, tas prarasta. Ši patarlė puikiai tinka šiandienos evangelijai. Turtuolis nori pasilikti visus savo turtus savo, nes mano, kad galės jas mėgautis. Tačiau atsitiks visiškai priešingai.
is visca praras. Ovisatei caeis butu atidaves is savo turto, talentu, leico, iteptolo, ira viscas cabutu gaves amginibei. Tei investitia idangos banca, i curios gonama ne majesne cep cimta procentine craja. Pat Jesus tepsaco mato evangelioie. Esti cruio iratic vienas ticras turtas. Turi omenie turta curis ira begalo geresnis, uscitus, ir curis niegada ne is nixta. Tas turtas ira pats dievas. Turi damiti ceima, vilti, irmeile, turime pati dieva. Visu geribiu ir turtu curia. Tei suprato sventasis franciscus assigietis, curis nenorio tureti iociu gemiscu turtu, cat galetu tureti dieva. Is net atsisace buti cunigu, cat butu dar ne turtingesnis. Ne ture damas nieco, is isticruiu tureio vieninteli ticrai turta. Musoleicas cia gemeie, panachus i turto luo, is paliginimo, is netrucus bexis. Tet lei cicimes, Iesos patarimo, stencimes buti turtingi del Dievu.